rungtynių tarp Minsko Smoky ir Kauno Žalgirio komandų, nors antrojo kėlinio pradžioje atrodė, kad galbūt Kauno Žalgirio šiandien laukia išties rimtas iššūkis, aišku, to iššūkio rimtumų abejoti dar kol kas negalime, tačiau Kauno Žalgiris sėkmingai pabaigęs antrąjį rungtynių kėlinį, dabar turi 7 taškų persvarą, 32-25, kol kas Minsko Smoky ekipoje rezultatyviausias yra 7 numeris Rašonas Frimanas, Kauno Žalgirio gretose po 7 taškus yra pelnę Artūras Gudaitis ir Darius Songaila. Artūras Gudaitis šiandien didžiąją dalį tų taškų surinko nuo baudų metimo linijos. Darius Songaila iš žaidimo Kauno Žalgirio gretose. Trečiąjį kėlinį pradeda Malikas Vainsas, Robertas Jevtokas, Tomas Dimša. Donatas Starolis pirmą kartą pasirodęs aikštelėje ir Jamesas Andersonas. Starolis gauna puikų Jameso Andersono perdavimą ir didina Kauno Žalgirio totrukį. Dabar jau iki 9 taškų. 34-25 Donatas Starolis vakar vykusiame susitikime tarp Kauno Žalgirio ir Volgogrado Krasnojo Oktyabr pelnė 5 taškus. Šiandien jis atidaro savo taškų sąskaitą, vos prasidėjus trečiajam rungtynių ketvirčiui, lieka kamuolys Minsko Smoky rankose. Minsko Smoky gretose 3 žaidėjai jau turi problemų dėl pražangų. 7 ir 25 numeriai tai yra atitinkamai Rašonas Frimanas ir Mikita Mešarakovas yra prasižengę po 3 kartus, na, o Laškevičius, 11 Minsko Smoky numeris, turi net 4 asmeninės pražangas. Kauno Žalgiryje nieko panašaus, jokių panašių problemų neturime, po 2 pražangas turi keli žaidėjai, tačiau tai vargu, ar yra susirūpinimą keliantis faktas. Donatas Starolis tuo tarpu 2 taškių iš pokrepšio atsako į prieš tai buvusi taiklų Rašono Frimano metimą ir vėl gražina Kauno Žalgirio persvarą prie 9 taškų ribos. Prasižengia čia pat prieš tai 2 taškių varžovus nubaudęs Donatas Starolis prieš Aleksandrą Kudrevcevą. Pirmoji, tai be jokios abejonės yra Donatui Taroliui pražanga. Ir jis savo pasirodymą pradeda tikrai neblogai šios dienos rungtynės ir savo šansą, kurį gauna, sakyčiau, tikrai išnaudoja. Puikiai pradeda Donatas Starolis trečiąjį rungtynių ketvirtį ir kol kas būtent jis yra pelnęs visus Kauno Žalgirio taškus trečiajame rungtynių kelinyje. Kudrevcevas gražina kamuolį į aikštę po žalgiriečių pražangos. Mirkovičius per Vainso rankas pelno 3 taškus. Niekieno nelaukdamas atakuoja Mirkovičius ir jo sąskaitoje dabar jau 9 taškai pasivėja. Jis pagal rezultatyvumą Rašoną Frimaną. Malikas Vainsas prieš Frimaną, jis yra kiek greitesnis už aukštesnį varžovą, tačiau atiduoda kamuolį Jamesui Andersonui, nesiryšta žaisti vienas prieš vieną. Jamesas Andersonas, tuo tarpu jo metimas apėjus varžovą vienas prieš vieną, nepasiekė tikslo. Robertas Jevtokas to metimo nepataiso ir būtent nuo pastarojo Kauno Žalgirio žaidėjo kamuolys dabar palieka aikštę. 6 taškai skiria komandas, 36-30, 8 minutės lieka žaisti trečiajame rungtynių ketvirtyje. Prieš tai vykusiame susitikime tarp Krasnojo Oktyabr ir Zenito komandos 13 valandą prasidėjo tas susitikimas. Mirkovičius dar 3 taškai ir Minsko Smoky priartėja prie savo varžovų, sumažindami atsilikimą iki 3 taškų, tęsiant apie prieš tai vykusios rungtynės. Ten Krasnojo Oktyabr pralaimėjusi vakar Kauno Žalgiriui iškovojo 3 vietą rungtynėse prieš Zenito ekipą. Dabar Kudrevcevas atkovoja kamuolį po netaiklaus metimo. Atmestas kamuolys atgal. Vėl Mirkovičius prieš tai sudės 2-3 taškius.
Dabar dalinasi kamuolį su Freemanu, šis vos to kamuolio nepraranda ir užmynė ant galinės linijos. Smoky numeris Vitalijus Liutičius, kaip minėjau, ketverius metus iki 2013 žaidės Šiauliuose ir nepavyksta priartėti dar labiau Minsko Smoky ekipai. Pražanga dabar Freemanui prieš Robertą Jevtoką ir tai yra ketvirtoji Rašono Freemano pražanga. Kyla grėsmė prarasti dėl pražangų vieną iš savo lyderių Rašonui Freemanui. Džeimsas Andersonas gražina kamuolį iš užgalinės linijos, gražina į Malikui Vainsui. Andersonas gauna progą atakuoti iš toli ir dar kartą nepataiko. Džeimsas Andersonas tikrai neypatingai šiose rungtynėse krenta Kauno Žalgirio komandos, ko gero, pačiam reikšmingiausiam tarp sezoninio pirkinių. Sužingsniuoja tuo tarpu Aleksandras Kudrevcevas ir savaime, aišku, nebus įskaitytas tas dvitaškis, kuris po to įkrito. Maliko Vainso rankose kamuolys. Džeimsas Andersonas Robertui Jevtokui įmeta kamuolį. Šis Donatui Taroliui. Donatas Tarolis iš viršaus po Roberto Jevtoko perdavimo ir įspūdingas pasirodymas kol kas, kurį mums demonstruoja Donatas Tarolis. Trečiajame kelinyje jo sąskaitoje yra 6 taškai ir be klaidų atakuoja Donatas Tarolis. 2 metimai iš pokrepšio ir vienas įspūdingas dėjimas iš tiesų iš toli. Ten pašoka Donatas Tarolis ir drąsiai kala kamuolį iš viršaus, taip atitolindamas Kauno Žalgirio komandą dar šiek tiek. 5 taškai dabar skiria komandas, 38-33. Dauelas į kraštą nukeliauja kamuolys Kudrevcevui ir šis mina galinę, atsiprašau, šoninę liniją. Kudrevcevas šiandien klysta ganėtinai dažnai ir dabar sėdasi pailsėti jis. Tikrai neypatingai gerai žaidęs pastarąjį rungtynių atkarpą Tomas Dimša. Robertu Jevtokui šis ieško, kur galėtų atmesti kamuolį, randa Andersoną. Vainsas po Andersono perdavimo 3. Maliko Vainso taškai 41-33 plus 8. Kauno Žalgiris prieš antrąjį rungtynių pusę pirmavęs 7 taškais, dabar jau turi 8 taškų persvarą, pučia varžovo mesta kamuolį. Džeimsas Andersonas pataiko greitos atakos metu iš pokrepšio. Jis 43-33 Kauno Žalgirio komandos persvara dabar jau siekia dviženklę ribą. 10 taškų pranašumas, 3 taškų atsako čia Dauelas. Ir vėl 7 taškai skiria komandas. Malikas Vainsas. Šiandien Maliko Vainso sąskaitoje 3 pražangos ir 6 taškai. Jis yra daugiausiai problemų dėl pražangų turintis žalgirietis. Vainsas. Pražanga yra fiksuojama čia. Šarūnas Jasikevičius keičia Maliką Vainsą vietoje jo. Aikštelėje Lukas Lekavičius. Vaidas Kariniauskas antrajame kelinyje gavo gan trumpą šansą ir po to žaidėjo pozicijoje vietoje jo žaidė arba Vainsas, arba Lekavičius, galbūt dar grįžė aikštelę Vaidas Kariniauskas, tačiau vis dėlto reikia pripažinti neypatingai gerai, jis išnaudojo gautą šansą. Jevtokas paskutinė atakai skirto laiko 3 sekundė. Džeimsas Andersonas 3 taškai. Robertas Jevtokas užmeta vos ne alejupą ten prie 3 taškų linijos Džeimsui Andersonui ir šis kala tritaškiai iš labai toli, mano nuožiūra, galbūt kokių 9 metrų, atsako čia taiklių metimų. Ir Mesčerakovas, tačiau koks buvo ten Džeimso Andersono tritaškis iki tol laisvas ir iš kur kas arčiau. Ne vieną kartą prametė Džeimsas Andersonas. Dabar
Jis pataikė mažų mažiausiai įspūdingą tritaškį. Andersonui keliauja kamuolys. Dar vienas jo bandymas iš toli. Ir šį kartą nepavyksta jau kur kas paprastesnio metimo pataikyti Jamesui Andersonui. Prasižengė Lukas Lekavičius. Ko gero siekdamas to, kad nenubėgtų į greitą puolimą varžovai. Jameso Andersono tritaškis ten buvo mažų mažiausiai įspūdingas. Ir jis pelnė ten devintąjį savo tašką, taip tapdamas jau rezultatyviausių Kauno Žalgirio žaidėjų šios dienos rungtynėse, nors pradžia rungtynių Jameso Andersonui buvo nekokia, porą kartų jis dėl to nepripratimo prie europietiško žingsnių traktavimo klydo, nepataikė kelių metimų, dabar tas pats Andersonas perima dar vieną kamuolį. Lukui Lekavičiui kamuolys yra išmušamas be pražangos, tačiau jis lieka Žalgirio komandos rankose. Aplodismentais palydi Jamesą Andersoną. Kauno sporto halėje susirinkęs ir galiai vietoje jo aikštelėje Edgaras Ulanovas. Artūras Gudaitis drąsiai, tačiau gauna bloką. Aleksandras Kudrevcevas pradeda smoki komandos ataką. Dar vienas tolimas Minsko, svečių iš Minsko metimas. Belenkovas nepataiko šį kartą. 7 taškai skiria komandas. Donatas Tarolis Lukui Lekavičiui. Gan smagiai ir greitai iš tiesų vyksta antroji rungtynių pusė, trečiasis rungtynių ketvirtis. Klysta Artūras Gudaitis, nuo jo kamuolys palieka aikštelę. Palyginus su pirmąja rungtynių puse išties gan rezultatyviai. Antrojoje rungtynių pusėje vyksta rungtynės. Artūras Milaknis tuo tarpu keičia Tomą Dimšą. Šiandien Tomas Dimša nieko ypatingo kol kas nedemonstruoja. Darius Songaila taip pat ruošiasi pasirodyti aikštelėje ir tai padarys, ko gero, kitą kartą, kai bus sustabdytas rungtynių laikas. Laškevičius atsidavė ten kamuolį, Mešerakovo rankos kamuolys, Dauelas atgal 11 savo komandos numeriu Laškevičiui, jo metimas nepasiekė tikslo, o dabar puikiai pastebi Dauelas po krepšių atsidengusi Mešerakovą. Šis pataiko dvitaškį ir dar pražanga yra užfiksuojama prieš jį. 46, 41 iki 5 taškų. Mažiai atsmokė atsilikimas, puikiai pasirodžiusi Donatą Tarolį keičia dabar Darius Songaila. Šios dienos rungtynėse pelnės 7 taškus. Mešerokovas pataiko metimą ir Kauno Žalgiris neseniai turės 10 taškų persvarą. Dabar iš tos kauniečių persvaros lieka 4 taškai ir šios rungtynės, nors ir jeigu Kauno Žalgiris būtų sėkmingai pratęsęs tą pradėtą spurtą trečiajame kelinyje, galėjo galbūt tapti jau ir netokiomis intriguojančiomis. Minsko smokį pasistengė, kad taip neatsitiktų ir mažina skirtumą iki 4 taškų, dabar iki 2. Jau savo komandą priartina Dauelas ir Šarūnas Jasikevičius. Prašo minutės per traukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Mantinga. Perversmas trintus ribų pasaulyje. Nuo rugpjūčio 30 dienos. Žalgirio arenoje. Stebė. Lietuvos krepšinio rinktinės varžybas. Didžiausiame ekrane Lietuvoje. Artėjai pabaiga Šarūno Jasikevičiaus paprašyta minutės per traukėlę. 44-46 Kauno Žalgiris išbarsto turėtą 10 taškų pranašumą, leidžia varžovams priartėti iki labai jau nedidelio, iki 2 taškų atstumo.
Ir belieka visiems, kurie šiandien palaiko Kauno Žalgirį, tikėtis, kad ši Šarūno Jasikevičiaus paprašyta minutės per traukėlį duos rezultatą ir padės Kauno Žalgiriui įgyti bent jau kažkiek užtikrintesnę persvarą, nepavyksta to padėti savo komandai padaryti Artūrui Milakniui, jis iš toli šauna pro šalį, pražanga dabar dar Darius Ogailai. Ir tai yra penktoji Kauno Žalgirio komandos pražanga leidžianti prie baudų metimo linijos stoti Aleksandrui Kudrevcevui, vienam iš patikimiausių baudų metimų Minsko Cmoki komandoje. Ir jeigu tie baudų metimai abu bus taiklus, turi šansą išlyginti rezultatą šios dienos rungtynėse Minsko Cmoki komanda 46-45. Šarūnas Jasikevičius mažų mažiausiai susimastęs ten prie atsarginių žaidėjų suolelio. Lygų 46-46, Lukas Lekavičius, Darius Songailai. Pražanga dabar ir prieš Songailą, tačiau tai yra tik trečioji Smokė ekipos pražanga. Vargu ar turės didelių bėdų dėl pražangų, bent jau šiame kelinėje Smokė krepšininkai, kadangi iki trečiojo ketvirčio pabaigos lieka žaisti minutę ir 32 sekundės. Donatas Tarolis yra Jamesas Andersonas buvo to 10 taškų persvarą padėjusio įgyti spurto iniciatoriuje. Buja yra ant suolo ir tai neišeina į gerą Kauno Žalgirio ekipai. Dar vienas prarastas kamuolys, nesėkmingas perdavimas Dariui Songailai. Šansas įsiveržti priekį Smokė ekipai, atmestas kamuolys Dauelui. Šis jį sugraibęs, atakuoja iš toli ir pataiko Dauelas.